Artėja šventės ir koks gyvaišių stalas be porcijinių užkandėlių. Šiandien jūsų dėmesio keli variantai labai skanių ir įdomių užkandėlių kalėdoms, naujiesiems metams ar kitoms šventėms. Sveiki, mėlyje kanalo devyje draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Malonu, kad jūs gaminate kartu. Taigi čiumpam šventinę nuotaiką ir keliaujam ieškoti lavašo. Nes jį mes panaudosime krepšelių užkandėliams gamybai. Iš lavašo išpjausime apskritimus, o likučių taip pat nereikia išmesti, nes juos galima iškepti ir gausi skanus čipsai. Krepšeliai iš lavašo turi kelis pliusus ir vieną minusą. Pliusai tai, kad sutaupo mūsų pinigėlius, nes mums nereikia pirkti krepšelių parduotuvėje. Taip pat mums nereikia minkyti tešlos ir mes sutaupame daugybę laiko. Na ir aišku, tokius krepšelius gali pasigaminti kiekvienas. O minusas – tai, kad reikia sudėti užkandėlėse tokius krepšelius ne anksčiau, kaip prieš pusvalandį prieš patiekiantį stalą. Lavašo apskritimus įpjauname keturiose vietose ir suformuojame krepšelius. Aš panaudojau mažų keksiukų formą, bet jei jūs formos neturite, tai krepšelių kraštelius galite sutvirtinti mediniais krapštukais. Mūsų krepšeliai keliauja į įkaitintą iki 180 laipsnių orkaitį 10-15 minučių. Na, o mes smulkiais kubeliais susipjaustysime vieną nedidelį agurką. Susismulkinsime pusę mėlynojo svogūno. Jei naudosite paprastą svogūną, tai supjaustę kelias minutės pamarinuokite vandenyje su actu ar citrinos sultimis. Šiek tiek svogūnų laiškų taip pat įpjaustysime į mūsų užkandėlį. Jie užkandėliai pagerins skonį ir suteiks dar daugiau spalvų. Gabaliuką žuvies taip pat supjaustysime smulkiai. Jei žuvis labai minkšta, galima tiesiog suplėšyti. Aš panaudojau 120 gramų karšto rūkymo ešerio filė. Per stambę tarką sutarkuojame vieną vidutinio dydžio virtą bulvę. Bulvę išverdame su lupenomis. Taip pat per stambę tarką sutarkuosime ir vieną kietai virtą kiaušinį. Paskaninsime pipiriukais. Druskytės aš nedėjau, nes žuvytė buvo suroka. O jūs žiūrėkite pagal skonį. Dabar vienas geras šaukštas majonezo, kurį paspaudę nuorodą viršuje, galime tiesiog per kelias minutės pagaminti kartu. Jei naudojate pirktinį majonezą, tai į užkandėlę rekomenduoju įspausti ketvirčio citrinos sulčių ir įpilti vieną valgomai šaukštą augalinių aliejus. Kol gaminom užkandėlį, iškepė krepšelį. Į krepšelius sudedame užkandėlę, puošėme ir mėgaujamės. Kitai užkandėliai panaudosime du avokadus. Ketvirčio citrinos sultis, pusė vytinto arba džiovinto pomidoro vieną arbatinį šaukštelį džiovintų česnakų, druskytę pagal skonį, vieną valgomą iš aukšto majonezo, vieną valgomą iš aukšto augalinio aliejus. Aš panaudojau avokado aliejų ir viską pertriname virtuvinio šefo pagalbą.
Gabaliukas sūdytos arba rūkytos raudonos žuvies supjaustome plonomis juostelėmis. Ir susuksime rožytės. Žuvį taip pat galime sūdyti kartu, paspaudę nuorodą video viršuje. Krepšelius užpildome paruoštą avokado masę. Puošiame rūkytą raudoną žuvimi ir petražolėmis. Skanaus. Trečiai užkandėliai iš 150 g sutarkuoto sūrio supjaustome vieną žiedą konservuoto ananasų. Per smulkę tarką sutarkuojame dvi skilteles česnako. Pipiriukai ir druskytė pagal skonį. Viską sumaišome su vienu valgomuoju šaukštu majonezu. Ir užpildę krepšelius papuošime kokią nors mėsytę arba dešrytę. Puikiai tinka salotų lapai. Gero apetito. Na, o dabar eksperimentas. Ant sluoksniuotos tešlos lakšto sudedame bekono juosteles. Ir uždengiame kitus sluoksniuotos tešlos lakštu. Supjaustome juostomis. Ir kiekvieną juostą susukame kuo standžiau ir ploniau. Juostas perpjauname per pusę. Patepame pienu ir kepame įkaitintoje iki 180 laipsnių orkaitėje 20-25 minutės. Skanu. Šios lazdelės susivalgė pirmos. Dar daugiau įvairių užkandėlių šventiniam stalui jau kanale. Spauskite nuorodą video viršuje ir gaminkime kartu. Ačiū, kad pažiūrėjote šios video receptus iki pabaigos. Ačiū už Devijos palaikymą prenumerata. Maloniais komentarais ir draugiškais patarimais. Ačiū už pirštelius į viršų ar į apačią. Jaukių, šiltų artėjančių švenčių ir gardžių patiekalų. Iki.